Sveiki gyvi, ačiū, kad žiūrite LKL TV, jūsų dėmesio į rubriką Ant lentutės, ant kurios šiandien patiekiame Kauno Žalgirį ir į Kauno Žalgirio žaidimo subtilybes gilinsime su Mindaugu Braziu. Mindaugai, sveiki gyvi. Sveiki. Tai toks banalus klausimas, bet nuo jo pradėti visai logiška, šių metų Žalgiris koks jisai? Nu, visi laukia dabar, kas čia bus, naujas treneris ir atėjo naujas treneris, atėjo su savo braižu, su savo galbūt kitokią sistemą gynybos, apie kurią mes truputėlį ir apžvelgsim. Su savo idėjomis polime, galbūt žaidimas nėra tiek daug tos taktikos, taktika yra aiškesnė, bet matosi, kad išpildymas labai reikalauja turėti gerą greitį, labai ten daug veiksmo vyksta vienu metu ir įdomu žiūrėti, aš nemanau, kad čia yra kažkas labai super blogai. Ar pasikeitęs labai smarkiai ir labai radikaliai Žalgiris palyginti su Šaro laikais? Šiaip reikia sakyti, turbūt pasikeitęs, nes ir tie gynyba pasikeitus daugiau yra daromi dalykai, kurie prie Jasikevičiaus nebuvo tiek smarkiai akcentuojami, o puolimas tai ten sunku net atras panašių situacijų, tai manau, kad pasikeitęs. Ir Mindaugai, jūs kaip visada esat mums paruošęs epizodų, tai prie jų ir keliaukim. Tai esmė kas yra? Kai yra pick and roll situacija, matot, Grigonis šoka paprasčiausiai ir užtveria kelią, yra tikslas neleisti žaisti į užtvarą, stumti žaidėją nuo užtvaros, ko pasekoje didelis žmogus turėtų būti atsakingas už visus prasiveržimus, metimus, kas yra nuo užtvaros. Jeigu būtų žaidžiama į užtvarą, tai jau ten būtų sudėtingiau. Tai ir toliau yra pagalbos, aišku, kadangi atsidaro kažkoks galbūt ir kirtimas galbūt galėtų būti penktai, va čia yra labai svarbu, kad šitie žmonės jie būtų kuo giliau ir tos pirmus perdavimus uždarinėtų. Tai čia va gerai sustabdyta, aukštas Laverno sustabdymas ir matot, čia yra penktas numeris, kuris yra nemetantis ir jis nėra pavojingas čia, tai komanda žino, jie paprasčiausiai jį palieka. Jie dažniausiai palieka tolimiausią perdavimą, kuris yra pasitingiausias, jeigu tavo yra gerai iškeltos rankos kaip čia, jeigu dar penktas gerai dirba su rankom, tai yra labai sudėtinga. Ir matot, čia yra sunkus perdavimas, vos neperimtas kamuolys ir sunkus metimas. Tai ko gynyba nori. O čia lygiai tas pats su Olympiakosu. Vėl matot, yra uždaromas žaidimas į užtvarą, stumia nuo užtvaras, gal Lavernas truputėlį dėluoja, bet ir vėl paliekamas pats tolimiausias perdavimas, matot, nėra paprastas, jis yra nepatogiai pagautas ir metimas yra neparuoštas. Tai ko gynyba nori. Vėlgi, Spaniulis, geras pick and roll žaidėjas, stumia grinai nuo užtvaros, matot, gana aukštai didelis, vėl neleidžia išeiti, surado, Grigonio gera pagalba, vėlgi, tai nėra metantis žmogus, tai Paulius žino, jisai stovi tarpę, tik darė driplingą ir labai gera rotacija. Rotacija vėl čia, manau, tikrai pavyzdinė gynyba. Tai čia būtų to vadinamos pick and roll situacijos gynybos ice, va tokie teigiami dalykai, kur suveikia, kur paprasčiausiai tau neleidžia žaisti iki ko tu nori ir priveda prie tokių neparuoštų metimų, gal net ir klaidų. Mindaugai, o ką daryti prieš tokią Kauno Žalgirio gynybą? Kaip ir visur yra, kaip ir yra nuodai ir yra priešnodžiai. Tai aš manau, komandos, kurios norės žaisti derinį taip, kaip jos planavo žaisti iki tol nežiūrint į gynybą, tai jos striks. Bet turbūt vis tiek, aš galvoju, žmonės yra protingi, jie mato, jie žino tendencijas gynybos ir jie ruošis tą atakuoti ir ką mes tikrai matom pas tas komandas, kad jos yra pasiruošę ir kaip jos baudžia. Tai dabar eitume į video peržiūras, tai pirmas dalykas, jau mažo atsakomybė yra neleistis ir negali praleisti. Jeigu jisai praleisti, mato, didelis yra čia ir jau šito prasiveržimo jau nieks tau nepadės. Tai jau jeigu tu, tai čia vienas, jeigu tu gali matai, kad tu gali pramušti, tu pramuši ir ten jau turėsi tikrai kažką kaip čia. Pramušiam ir matot, yra pražanga, iš karto yra du baudos metimai. Dar vienas minusas, jau dabar čia nelabai matom, bet jau jie, kadangi yra sistema, Grigonis žinau, kad jisai turi nuo užtvaros nukreipinėti. Ir jisai iš karto stoja, galbūt net nelaukia signalo didelio, o mato, didelis jis yra dar nepasiruošęs. Yra tokia situacija, kad jisai vėluoja ir jisai yra netgi šitoj pusėj. Ir protingesni žaidėjai mato, jiems iš karto yra kolidorius. Jiem tu jam paprasčiausiai rodo eik ir jeigu va taip atsitinka, tai jie eina ir mato šitoj situacijai labai, labai lengvi taškai. Tai vėlgi, tu turi būti labai gera komunikacija tarp didelio ir mažo, žinai, ir va čia tokios klaidos ir egzistuoja.
Vėlgi, mato, žiūrėkit, Hainsas, jisai lik ir rodo, kad tai žais pick and roll, bet jisai paprasčiausiai matys atsitrauks. Kas Lavernas, greičiausiai reikia, kad yra, kad, nu, stumk į vieną pusę. Bet kadangi paprasčiausiai Hainsas net nestato užtvaros, kerta žemyn, dėlai netakuoja ir pigus taškai vėlgi. Čia galim sakyti, kad Hainsas nuskaitė situaciją, ar čia kita mintis galėjo sutikti? Čia aš manau, kad jie yra susitarę žaidėjai tą daryti ir tau net nereikia užtvaros. Tu pasivaizduoji, nes tu užtvarą kam reikalinga? Užtvarą reikalinga tam, kad padėtų mažam išsilaisvinti savo gynėjo. O jeigu tau gynėjas iš karto atidaro ėjimą, prasiveršti, tai kam tu tą užtvarą? Tai čia toks ir yra, labai daug komandų prie Žalgirį žaidžia be užtvarų. Mindaugai, mes nemažai apie pikenrolą kalbėdami apie Žalgirį ir, kiek žinau, Žalgiris nestandartiniu būdu neretai renkasi sužaisti šitą derinį, ar ne tik tai su dideliai žmonėm. Visi įpratėmės pikenrolą matyti tarp pirmo, antro ir ketvirto, penkto grubė jau taip jau gali žaidžia, bet yra tokie, va, Žalgiris, ypač tai, aišku, nėra nauja situacija, aš matęs daugiau ir kitur. Jie žaidžia tokį greitą pikenrolą tarp mažų. Tikslas yra tokie daugiau suklaidinti, kažkiek tai tave, nes tai kartais būna užtvara, kartais ne, galim galbūt pažiūrėti, būtų aiškiau. Užmeta makį. Tai tokia daugiau vadinama kaip tų ir ragų situacija, čia jie čia stato penktą, kuris yra pasyvus. Esmė, čia yra arba antras, gali būti, arba trečia pozicija, kuris sprintu eina ir kartais arba stato, arba kartais paprasčiausiai taip vadinama nuslipina tą užtvarą, kur bandymas įtraukinėjus keistis, nesikeis kažką tokia, tokia tave įtraukia. Netikėtumo faktorius. Netikėtumai, tokia dvejonė. Ir tu nežinai, jeigu tu nepasiruošęs, tai būna. Ir ką turi gerai Lukas, jis turi greitį. Ir jeigu tik truputėlį suklydai, jis paprasčiausiai, kadangi penktas yra aukštai, visas yra laisvas plotas po krepšiu, tai Lukų čia tikrai yra labai patogu. Kadangi nėjo savo prapačią, bet Luko greitis yra geresnė, ir jinai iš tokio individualaus jisai pelnė taškus. Šitoje situacijoje vėlgi mato, kas atsitiko. Lyg ir mažas keitėsi, bet nenorėjo keisti, Šikšnius pasikeitė ir dabar mato, du žaidėjai dengia jau žaidėją. Ir kas Grigonis yra, eina visiškai laisvas. Vėl klaida gynyboje, laisvas metimas. Vėl ta pati situacija, tik ant kitos rankos. Vėl Grigonis mato, šį kartą jau turbūt vieną kartą stato, kitą kartą gal nestato, ir dabar gynyba, nežinau, keistis nesikeistai, tą pačią neįti, tokie dvejonė išeina. Vėl dviese vos neliko. Dar Lavernas pristabdo varžovą. Bet yra tada ekstra pasas ir metimas. Tai va, labai, labai daug taškų renka. Jo, ir turi, pavyzdžiui, jeigu dalėskim, gerai susiginė. O čia po kažkiek tais laiko, man matot, jau susiginė, pataikė, pasikeitė, viskas kaip ir tvarkoj. Jie nesustoja, yra Grigonis išėjo iš karto. Yra apibėgimas, dar kartą vieną užtvarą. Išėjo, jeigu negali mesti, iš karto žaidžiamas yra vėl pick and rollas. Grigonis geras žaidėjas pick and rollo. Ir matot, nėra tokio dalyko, kad va, man ne pirmą fazę nutruko ir nežinau, ką daryti. Jie turi ir B variantą, ir C, ir D, jeigu reikia, turbūt. Tai va, tikrai labai efektyvus derinys pas jūsų. Tai ačiū, Mindaugai, labai jūsų dėmesiui. Ir ant vadinamosios lentutės buvo Kauno Žalgiris ir mes LKL TV kanale šio sezono metu taip žvelgsime į visas BESIF LKL komandas.